advento kalendorius. Mintimis dalinasi jo ekscelencija Telšių vyskupas Algirdas Jurevičius. Gruodžio 15 diena, trečiadienis. Kažkas taikliai yra pastebėjęs, kad populiariausia pasaulyje profesija yra teisėjai. Kasdien ir mes imamės tos profesijos teisdami politikus, valdžios žmonės, teisdami savo šeimos narius ar bendradarbius. Ne tik norime būti, bet esame teisėjais. O viešpats Jėzus sakė, neteiskite ir nebūsite teisiami. Palikite visą teismą Dievui. O kodėl Dievui? Todėl, kad jis vienintelis gali teisingai spręsti apie žmogų, nes mato jo vidų, pažįsta jo širdies nusistatymą ir tikrai žino, kodėl žmogus vienaip ar kitaip toje situacijoje pasielgia. Nors ir norime būti teisėjais, o gal tokiais jau ir esame, tačiau neperlenkime lazdos ir nepamirškime viešpatie žodžių. Neteiskite ir nebūsite teisiami. Advento kalendorius.